Pokalbis su dienos svečiu. Kaip įprasta tokiu metu ir RS2 radio eteryje prasideda pokalbis su dienos svečiu, na, o šiandieną pas mūsų studijoje gausybė svečių, kadangi svečiuojasi šiauliečių choras Chameleonas. Sveikučiai. Sveiki. Čia, kaip sakoma, darom bangą, ar ne? Taip, mes tai padarysime dar ne kartą, bet žinoma, reikia ir rimtai pakalbėsime. Na, žiūrėsim, kaip čia mums išeis. Na, priminsiu visiems klausytojams, kad liko vos dvi televizijos projekto chorų karai laidos, o šiauliečiams iki to sekėsi labai gerai, kol kas jie stabiliai trečioje vietoje, bet manau, to neužteks, keliaujame ir į antrą ir į pirmą, ar ne? Taip. Taip, kaip visa tai seksis, kokie užmanimai, mes netrukus ir pakalbėsime, nuo dabar noriu kiekvieną iš jų pristatyti, pas mūsų studijoje svečiuojasi Dovaldė Ulčinaitė, sveiki. Sveiki. Taip pat Rimgailė Ruibytė. Labai diena. Visiems gerai žinomas ne tik kaip choro, bet ir anekdotų pasakotojas Audrius Sinkutis, sveiki. Laba. Ir Aistė Bartoševičiūtė, sveiki. Sveiki. Kadangi daugelį iš jūsų išskyrus Audrių Sinkutį pas mus svečiuojatės pirmą kartą, merginos, prieš tai šiek tiek apie save, kodėl apskritai sutikote, panorote dalyvauti šiame projekte. Aš manau, tai naujas išbandymas gyvenime, kuris duos daug pliusų ateityje. Taip, labai, iš tikrųjų, tai skatina išbandyti save, tai yra tam tikras iššūkis, kurį turi veikti, tai labai norėsiu tai pabandyti, išmėginti, nes vis tiek ne kiekvieną dieną gyvenime atsiranda tokia proga. O aš, kadangi šiuo metu studijuoju Vilniuje, tai man buvo labai didelė kaip ir garbė grįžti į Šiaulius ir atstovauti savo miestą, ir tai yra nerealus jausmas būti čia ir grįžti kiekvieną savaitgalį, kiekvieną vos nedieną repetuoti ir žinoti, kad tu esi ta dalis, kuri gali padėti savo miestui. Valio, šiauliečiai, manau, džiaugiasi tai ir įvertina, ir pačiai turbūt labai malonu turbūt jausti tą bendrumą, ar ne? Tikrai taip. Su šiauliečiu. Taip, nu, o ir pirmą kartą apskritai dalyvaujate tokiame, galbūt panašiame projekte? Aš taip, tikrai taip. Pirmą, ko gero. Tokiame dideliame turbūt pirmą, bet šiaip tai dainuojam ilgai jau. Jo. Taip, dainų dainelės, laumės juostos. Talentūringai, taip. Visokie televiziniai projektai. Nagi, labai įdomu, tad šiek tiek kiekviena apie save, ką dar apskritai veikite gyvenime be dainavimo. Aš tai dabar esu pirmą kursę, Kaune studijuoju džiazo vokalą, tai vis tiesiu savo tą dainavimą, ir aš manau, kad tai šitie chorų karai man davė pliusą, nes man kažkokia didelė patirtis tai bus. Galbūt ir nauja patirtis. Aš manau, kad jo. Taip, aš esu pati dar moksleivė tik tai, gyvenimą galvoju sieti su reklama ir viešaisiais ryšiais, tai irgi man tai yra labai įdomu ir matyti, kaip vyksta prodiuserių darbas, režisierių, kokios yra reklamos, kaip tai, tai va, tiek, to ir domiuosi. Taip, dabar merginų žvilgsnį nukrypo, nuo kiekgi čia gali jos kalbėti, ar ne, reikia Audriui pasireikšti, prašom. Apie ką mes čia? Audriui gyvenime. Apie save, na. Aš tiesiog kuruoju daug veiklų, pradedant nuo krepšinio varžybų teisėjavimo, pradedant dainavimo duše, pradedant kažkokiais šokelių kūrimais repeticijose, tiesiog, žinoma, baigiant teatru, kuriame aš vaidinu vaikiškuose spektakliuose ir suaugusių renginiuose vestuvės gimtadieniai. Ir čia dar vienas nuostabus iššūkis, dar nuostabi patirtis viena ir tiesiog gyvenimas puikus, gyvenimas nuostabus, ir aš džiaugiuosi, kad gyvenu Šiauliuose, galiu kažkuom prisidėti, ir tiesiog fantastika. Na, šaunu, ką gybė pridursi, kas nesutinka su šiuo teiginiu, atvažiuokit čia pas mūsų studiją, pamatysite. Jo, mes pašnekėsim su jūs toliau. Taip, kaip reikia nusiteikti, ne? Taip, prašom. O aš galėčiau pasakyti, na, aš studijuoju Vilniuje kūrybos komunikaciją, tai studijos kaip ir jau atskleidžia pavadinimas jau savo ypatybės, kad kūryba, komunikacija, ir tai labai prisideda prie viso to, ką aš dabar darau. Tai yra buvimas chore, visos tos scenografijos, įvairūs dalykai, kurie man padeda kaip tik, vat, ateimas netgi radija, komunikacija, visa ta, tiesiog visa tai susideda ir labai labai gerina net kokybę gyvenimo, kai tu gali tiek daug pasimti vienu metu. Taip, labai smagu, ir jau ne tik dalį, bet didelę dalį projekto teko patirti. Kokie įspūdžiai? Puikus įspūdžiai, manau. Nerealus. Tikrai taip. Visi sutiks su manim, jo.
ten tiesiog ošiam. Tikrai tai to žodžio prasmešiam. Tai paušime, mes taipogi čia dar ne kartą studijoje. Atsargiai mikrofonus sprogdinsime. Tai yra nenusakoma, tiesiog kas atvažiuoja mūsų gerbėjai, artimieji važiuoja, kurie pažiūrėt, sako, 100 kartų yra kitaip studijoje ten būna negu per televizorių. To jo, per televizorių žiūrovai net nepamato. Aišku, jie ir pamato, kad yra faina. Ten yra tikros emocijos, kurias tu pajauti, o per televizorių mes to negalime perteikti tiesiog. Perteikiam, tikrai mato, kad faina, bet kad taip faina, kad atvažiuoja į studiją ir pamato, kas ten dedasi, koks ten ošimas, koks ten... Vis tiek yra labai daug žmonių, kurios jungia vienas tikslas ir jie visi jaučia aistrą tam, ką daro. Tai yra labai smagu, kai stovi apie 100 žmonių ir visi jaučia, visiems smagu, visiems linksma ir visi nori eiti ir daryti toliau. Čia mūsų pagrindinis, kurį mes visada darome, stovėdavis. Gerai, tai mes pademonstruosime dar ne kartą. Ir manau, paošime, bandysime, na bent dalelę bandysime perteikti, ar ne, mūsų klausytojams tą vizuoją nuotaiką. Na, o dabar trumpam keliamės į muzikinę pauzę. Laura ir kūrinėlis, ant bangos, kągi, darom bangą vėl? Pasikeičia dangas, kai aušra žvaigždę sušildo. Kai pasikeičia žmogus, kai visi jo troškimai išsipildo. Kai tarp žemės ir dangos šitik jūros mėlynumo. Kai žmogus šalia žmogaus tiek aplink nesibaigiančio gerumo. Ir lai auksinės marių bangos tarsi gintarus jausmus išsupuos. Ir šito jausmo gilumos žinau dangus baltai pavydė. Čia mano kraštas, mano uostas, mano dainos ant auksinės bangos. Per naktį skambės lygi pat aušros. Sugalvosiu vėliau, ką veiksiu rytoj, o dabar tegul neša. Ten, kur šaukia širdis, ten, kur pildo svajonės. Aš sugalvosiu vėliau, ką veiksiu rytoj, o dabar aš taip noriu. Tiesiog gyvenk, tiesiog myliu. Pasikeičia krantai, atpažinę savo bangą. Kai pasikeičia laivai, kai naktį savo švyturį atranda. Kai tarp žemės ir dangos šitiek jūros mėlynumo. Kai žmogus šalia žmogaus tiek aplink nesibaigiančio gerumo. Ir lai auksinės marių bangos tarsi gintarus jausmus išsupuos. Ir šito jausmo gilumo žinau dangus baltai pavydė. Čia mano kraštas, mano uostas, mano dainos ant auksinės bangos. Per naktį skambė. Thank you.
pokalbis su dienos svečiu. Grįžtame prie šios dienos tikrai smagaus, ošinčio pokalbio ta žodžio prasme, kadangi čia pas mus studijoje svečiuojasi šiauliečių choro chameleonas, choristai dalis jų. Tai primenu Dovaldė Ulčinaitė, Rimgailė Ruibytė, Audrius Sinkutis ir Aistė Bartoševičiūtė. Štai kiekvienas apie save pranešė, kad tikrai pas mus studijoje vieši. Taip, kalbant apie choro, apie apskritai projekto užkulisius, kokį galbūt chorą norėtumėte ar galėtumėte patys išskirti? Ir kodėl? Tai tikriausiai būtų choras Feniksas. Feniksas, taip. Na, jie vis tiek kažkuo išskirtiniai negu mes. Jūsų visų vieninga tokia nuomonė. Na taip, mes pritariam tikrai. Ir nes kodėl? Jie, nu kaip, nu jie neprimato. Arba visai nemato, tai kažkiek ir gaila, kažkiek ir, bet jie yra nuostabus. Jie labai gražiai dainuoja, kiek gali juda. Taip, yra labai, iš tikrųjų, gražu matyti, kaip vis tiek nematantys žmonės vis tiek sugeba jie statyti scenografijas, šiokį tokį šokį, kas iš tikrųjų yra jiems be galo sunku, nes ir jie yra lygiai verčiai kitiems chorams, pasirodymai tikrai yra lygiai verčiai kitiems ir negalime sakyti, kad jie pasirodo prasčiau, nes jie viską daro 100%. Ir balsai, na, tikrai gerai dainuojantys žmonės, tikrai negali nieko sakyti, nes ir jie patys, kaip teko kalbėti su pažįstamais iš šito choro, tai jie patys iš tavęs jokauja ir yra visiškai tokie pat kaip mes, todėl išskirt galim tik jų balsus tikrai, kurie turi labai nerealius ir pasirodymo kokybę, sakykim, kiekvienas pasirinkimas jo, yra įdomus. Jo, didelės pastangos. Jo, labai didelės. Na, žinoma, dar galėtume išskirti Panevėžio chorą, krito du kartus, neiškrito. Tai tikrai išskirtinis choras, manau, šiame projekte. Tai, nes dar niekada taip nebuvo, bet... Taip, va. Mes galim juos ir išskirti. Realybės šou yra realybės šou. Tikrai taip. Čia. Na, minėtai jūsų pirmąjį chorą, tai galima sakyti, nepaisant negalius, ar ne, tai įrodo, kad viską galima padaryti. Taip, taip. Pastangas, tai gali padaryti viską. Užsispyrimo ir geros nuotaikos, jie tikrai... Turi. Neliūdi dėl to, jie džiaugiasi, kad dalyvauja, šypsosi, dirba ir visi linksmi visada pakalbins tave, netgi kaip jums sekasi, kaip labai puikiai pasirodėt, visada turės geros emocijos su savim, tai yra labai smagu turėti tokių žmonių aplinkui. Na, o apie jūsų repeticijas ir pasiruošimą, kiek tam skiriate laiko? Daug. Ir labai kaip visą tai vyksta? tai yra, skiriame tikrai labai daug laiko, kartais tai, na, iš tikrųjų dabar choras, tai atsidūrė prioritetų sąraše numeris vienas. Tikrai taip. Taip, jau paliekame darbus, mokslus, šeimas ir dirbame, pavyzdžiui, vakar dirbome iki 12 nakties. Kiek reikia, tiek dirbame, tiek, nes norim padaryti gerą rezultatą. Nenorim nuvilti nieko. Ir patys savęs jo labiau. Norim padaryti tai, ką mes mėgstam, tai, ką mes darom ir padaryti tai kuo geriau. Tai nesvarbu, kiek tai laiko užims. Svarbu, kad rezultatą pamatytų žiūrovai sekmadienį. Ir tuo labiau, kad liko dvi laidos, nebėra kur trauktis. Tiek atrodo gero produkto padarėme, gerų pasirodymų ir dabar paskutinėje laidoje prieš finalą susimauti, kaip sakant, atsiprašant. Žodžiu, tik pirmin. Tik pirmin. Apetitas kyla bevalgant ir norisi tik geriausio. Tik pirmin, nei atgal, nei vietoje stovėti taip pat draudžiama. Draudžiama tikrai. Taip, taip, na ir nebejoju, kad jau per tiek laiko, manau, yra atsitikę kas nors nenumatyto, o galbūt net kurioziško. Ar yra taip atsitikę? Na, tų įvykių turbūt yra buvę dabar, ką mes prisimenam, kokiu ten... Repeticijose tai visko būna ir kas vėluoja ir po to daro tokius dalykus ant kėdžių atsistoja. Norėjau sakyti, kai baudžiate vėluojant. Jo, baudžiame gėdojimais, 20 euro centų už vieną minutę. O televizijoje tai, žinoma, yra televizija, yra šou, žaidimas ir ten pilna kuriozų. Pavyzdys, atvažiuojama, jūs dainuosite šešti, prasideda repeticijos, pasako, jūs dainuosite pirmi. Turime daug pasiruošimo prieš numerį ir mums pasako, kad jūs po reklamos pradėsite dainuoti. O tai mes galvom, viskas spėsime sustatyti, nes viskas tvarkoja. Mes visą laiką atsivežam labai daug daiktų. Ir atvažiuojame į televiziją ir mums pasako, jūs turėsite pasiruošimui 2 minutės, jokios reklamos nebus, po choro apie jūs sužetas 2 minučių ir jūs pradėsite dainuoti. Tai gal čia galbūt organizacinė dalis kažkas tai šiek tiek stringa, ne? Šio projekto. Nu, žinot, mes ant televizijos daug tų užkliusių nesuprasime, ten reklamos, ten pinigai dideli ir panašiai, ir mes nežinome, kaip ten, dėl ko keičiasi tie scenarijai ir panašiai. Žodžiu, pasakote ir vykdot. Bet taip, mes, taip. Chameleonas, prisitaikom, spėjam viską, padarom, pas mus
nėra, negalima, tokio žodžio nėra. Pas mus yra reikia. Ir bus. Taip, Laura pasakė, padarysit. Padarysit. Viskas, padarysit ir viskas. Smagiausia turbūt buvo, kai reikėjo prieš paskutinį dabar pasirodymą daryti, nes buvo kvalitės daina, kai reikėjo įsinešti stalą, sustatyti. Du stalus. Du stalus, vienas ant kito, jau dar uždėti stentą ant jo. Tai va, ten buvo tikrai smagus. Tiesiog buvo reikimo jau 30 sekundžių, o mes dar net tento nepradėjom dėti. 25. Visi užlipom į savo vietas ir dar liko laiko. Net. Dar pagulėjom. Ir dar pagulėjom, nes liko laiko. Tai žodžiu, mes esam šaunuoliai, galim pasakyti. Tai klausyk, iš jūsų pasakojimo supratau, kuo sudėtingiau, tuo geriau. To įsamaus, linksmiau. Taip, per praeitą pasirodymą buvo taip, kad turėjom tik tai 5 kėdutes. Ir atsėdom ir sėdom. Nėra ką veikti. Ką dabar daryti? Žiūrim reportažą. Jokio judesio nėra. Jokio judesio, jokio streso sėdom, tai buvo labai nejauku iš tikrųjų. Bet tas stresas turbūt labiausiai užveda pasirodymui. Taip. Kai tu žinai, kad tu turi tiek nedaug laiko, tu susikupi ir daryti ir tada ta daina įvažiuoja. Visą savęs darai viską. Beje, apie praėjusį pasirodymą šiek tiek galbūt. Na, kam ir kaip kilo toks sumanimas? Tai turbūt mūsų vadovai Laurai. Jinai atėjo į repeticiją, iškart pasakė, ūsai nupirkti, kelnės iš ten, švarkai iš ten, būsime čia, dabar čia 5 kėdutės bus, čia kontrabosas. Visi būsim vyrai. Visi vyrai. Taip, iš tikrųjų buvo idėjų daug prieš, bet buvo kai kurios atmestos ir tada galame. Labai iš tikrųjų greitai ir gerą rezultatą. Nu, aš įsiterpsiu, priminsiu visiems klausytojams, kas galbūt ir nematė, negirdėjo praėjusio pasirodymo, kad šiauliečių choras Chameleonas praėjusi projekto Choro karai laidoje pasitelkė kino filmą Didžiaus karjera. Ir mes apie tai būtent ir kalbame. Turbūt mums patiems net labai patiko šitas kūrinys, nes jautėmės labai gerai. Aprangas buvo labai patogas visų pirma. Ypač merginoms. Ypač merginoms. Iš tikrųjų labai patogu. Tos kišenės labai įdomios. Neįprasta kiek, ar ne? Buvom dar plius su busais, tai iš viso buvo įdomu. Jo, toks patyrimas keistas, kas čia dabar. Ir pats turbūt padarymas buvo labai įdomus, išskirtinis, vien mum patiems buvo daryti visą tai. Ir kai matėm žmonės, kaip reaguoja į mūsų tą pasirodymą, buvo dar didesnis kaifas. Kai matai, kai žmonės žiūri ir sako, vau, jūs nerealiai padarėt visą tai. Tai turbūt tą idėją turim dėkoti tik Laurai ir, aišku, Mindaugui Kosaičiui, kurie tikrai puikiai subūrė visą šitą. Ir Šiaulių dramos aktorius Sigitui Jokubauskui. Tai tikrai labai jam ačiū, aplojimai jam, bravo. Kuris nepatingėjo, atvažiavo ir kartu Šiaulių miestą palaiko. Jo, mes norim didelį ačiū jums pasakyti. 3, 4. Ačiū! Taip, na ir tas ačiū didelis ir dar daug kitų skambės ir net ne vienam asmeniui. Jau netrukus po keletos muzikinių kūrinėlių, vėlgi trumpam einame į muzikinę pauzę, Lauros kūrinėlis Viena diena. Aš nežinau, ar medžių lapai liečia rojų, ir tu nežinojai, ir nežinojau, kad medžių viršūnėse nerimas laikus, ir draikosi, bet žinau, nuo žodžio meilė tu sprukto. Iš mano akių aš prašiau dangaus, kad meilė liktų, kas be atsitiktų. Aš nežinau, ar medžių lapai liečia rojų, ir tu nežinoji, ir aš nežinoju, kad medžių viršūnėse nerimas laikus, ir draikosi, nebemokėsiu laukti, tu grįši. Vieną dieną lietus iki kraštų, lietus iš tavo akių. Tu maldausi dangaus, kad meilė grįžtų, tik aš nesiryštų, kažkodėl nesiryštų. Aš nežinau, ir aš nežinoju, kad medžių
pokalbis su dienos svečiu. Taip, šokio ritmu grįžtame prie šios dienos pokalbio, pasakiau šokio ritmu, kadangi šiandieną pas mus svečiuojasi choro dalis, keletas choro dalyvių, Chameleonas, štai čia jie šoko, rodo įvairius judesius, ką jau darė projekte ir ką planuoja dar padaryti. Taip. Taip, mėly klausytojai, ne šiaip savo tai sakau, kadangi kas galbūt nežinote tos informacijos, jog mus ne tik galite girdėti, bet ir matyti vaizdą internete res2.lt, pasididinę vaizdelį. Taip, na, klausykit. Na, net negalvoju, kad ir jums naujieną pasakiau štai. Aš galvoju, kad jūs čia specialiai prieš kamerą pozuojate, na, labai šaunu merginas. Ne. Taip. Tai pasididinus vaizdą jūs tikrai galite matyti štai gražuolės Chameleono merginas, kaip jos čia šoko pozavo jums visiems. Nepamirškime ir Audriaus. Taip, ir Audriaus, kaip vaikinui įprasta prie stalo galo sėdi čia pas mus. Reikia prižiūrėti tvarką čia. Na ir primenu, pas mūsų studijoje svečiuojasi Dovaldė Ulčinaitė, Rimgailė Ruibytė, Audrius Sinkutis ir Aistė Bartoševičiūtė. Linkėjimai visiems kitiems choro nariams. Na, dabar grįžtame prie mūsų, galbūt pavadinkim, rimtosios pokalbio dalies. Taip, sakykit, kuo dar planuojate nustebinti šiame pasirodyme ir einančiame pasirodyme žiūrovus? Na kągi, buvo 5 pasirodymai, dabar 6, ar ne? Po pirmo pasirodymo žmonės klausė, ką dabar? Po antro vėl, ką dabar? Po trečio vėl, jūs nerealūs, bet ką toliau darysite? Klausimas nesikeičia, ar ne? Klausimas nesikeičia ir dabar 6 lada atrodo, ką toliau? Na ir tema šokiai, na ir žinoma, ką mes galime padaryti. Mes labai rimtai tam dalykui ruošiamės, pasiėmėm lietuvių liaudis, garsių, visiems žodžiai puikiai žinomai, pagal bitutę pilkoji. Ir tokį visai modernų šokį. Ne, iš tikrųjų, mes judėsime tango ritmu turbūt, jo? Jo, tango ritmu iš tiesų šoksim. Nuo liaudės šokio prie tango ritmo. Ne, mes kaip nešokėjai, bet mūsų pasirodymai buvo išskirtiniai ir šis nenuostabu bus tikrai kažkoks kitoks. Mes Chameleonas, mes turime keistis. Chameleonas ir... Taip, iš tikrųjų šokį pasiėmėm ne patį lengviausią. Ir yra dar daug darbo. Ir taip va dabar dirbam ties to. Jo, liko dienos dar šiandieną ir visas šeštadienis. Oi, labai daug dirbsim dar. Dar daug dirbsim iki nakties. Nieko, mes jau pradėjom gyventi universiteto salėje tiesiog. Kaip antri namai ten. Tu ir artimieji kelsis pas jūs, aš manau, ar ne? Jo, jau ateina. Penktadienį, šeštadienį. Ateina parsivesti, ar ne? Jau kai nebėsit. Artimieji netės nebemato mūsų realiai namuose. Artimieji greit, man atrodo, mūsų jau atsisakys. Taip, nes išėjom. Bet mes turim naują šeimą, vat Chameleono choras yra visas šeima, taip. Didelė, tai mes turim skaityti šeimą, tai visai mums gerai čia gyvenasi. Taip, na ir liko, kągi padėkoti visai kūrybiniai grupiai, kas prisideda prie jūsų, na, pavadinkim ir choreografijos, beje gal apie ją, kas kuria choreografiją ir tiejančiam pasirodymui. Choreografija mums kuria, kaip ir visada, Mindaugas Kosaitis, kuriam norim. Turbūt važiuosi mumis turbūt sekmadienį, nes sutvarko mus gerai mums ten salėje. Mums be jūsų buvo labai sunku praeitą sekmadienį. Jo, sakė, jiem irgi be mūsų buvo labai sunku. Bet mes su jie bendravom internetu. Žodžiu, ryšį visada palaikė. Tikrai taip. Už rūbus mes norim padėkoti. Eiridai Skirtienai. Papalojam irgi. Ačiū. Taip, už jos nuostabius dizainus, mintis ir idėjas, nes iš tikrųjų rūbai nerealus. Mums asmeniškai yra tikrai nerealūs. Ir labai patogiai ir gerai jaučiame su jais. Tai yra labai smagu, kad toks kūrybingas žmogus dirba su mumis. Savęs atrodom išskirtinai. Ir tam vat supranta mus, ko mes norim ir vat padaro taip. Yra toks Paulius Jesiūnas, kaip jau ir šiau... Čia mūsų tėtis toks. Mūsų tėtis, Paulius Jesiūnas, kaip ir komisija išgirtas ir viso Lietuvoje, aš manau, jau jį tikrai giria ir pas jį atvažiuoja. Nu, tiesiog stiprus autopilotažas pas jį, stiprus profesionalas aranžuočių ir jis tiesiog yra nuostabus Paulius Jesiūnas. Ačiū, Paulius. Bravo, ačiū, Pauliau. Na ir žinoma, ačiū mūsų mamai. Mamai, mūsų nuostabiai generoliai. Laurai. Mikieniai. Taip. Taip pat dar norėtume, nu, Laurai, jo. Jo, Laurai. Ir žinoma, mes einame į Vilnių ne peškom, Seimo narys Valerijus Simulikas, mums jau 6 kelionė, ne, 5 kelionės. Taip. 5 kelionės dovanojo į Vilnių. Ir dabar Brodvėjus. Žinoma, Brodvėjus pats norime padėkoti, kad taip pat
mus remia ir leidžia, kad mes greitai ir saugiai nuvyktumėme į Vilnių. Taip, ir dar nepamirškim padėkoti Audriui Sinkučiui. Jo, Audriui Sinkučiui. O iš tikrųjų, aš dar galvoju, mums reikėtų kaip ir krikšto tėvam padėkoti, tai būtų Diana Vaivadienė ir Valdas Vaivada. Tikrai, taip. Taip. Jie rūpinasi mumis labai. Kad pavalgytume sekmadienį. Kad pavalgytumėm ir kad mūsų puslapį kuruoja Diana Vaivadienė, tai mes jie norim tikrai irgi padėkoti. Ir fotografui, Tomui Logoliui. Tomui Logoliui. Kur mes tiek neturėtumėm nuotraukų. Ačiū už tiek nuotraukų, už tiek gražių, už fiksuotą akimirką. Tai... Jūs galite mūsų kiekvieno sekmadienio reportažus pažiūrėti. Taip pat pamėgite Chameleono puslapį. Facebook'e. Pamatysite visas naujienas karščiausias. Tai va. Na, klausykit, didelė, graži šeimyna, tėtis, mama yra, krikšto, tėvai taip pat yra. Viskas, vaikų gausybė. Jo, didelė šeima, 16 vaikų. 8 bernai. 8 merginos. Taip, kiti kūrybiniai planai, galbūt sumanimai pasibaigus, kaip be gaila, be būtų pasibaigus projektui, jis anksčiau ir vėliau baigsis, ar ne? Po 2 savaičių. Taip. Taip, na, iš tikrųjų, mūsų choras yra labai vieningas ir tikrai nežadame skirstytis po chorų karų projekto, nes tikrai norime visi dirbti drauge dar manau, toliau. Nes daug bus koncertų. Nelabai manoma išsiskirti už tai, kad jau pildosi koncertai. Ir birželį, ir gegužį, ir rugsėjį jau užsakymai. Jau suplanuoti koncertai taip. Būtent su choru Chameleonai. Taip. Tai nemanau, kad skirstysimės ir kad dar nepaleisim to vardo. Būsim didelis kumštis ir neišsiskirsim dar. Ir šiaip laukiam tų koncertų, kad būtų, kad nesibaigtų taip viskas tik tai ties ta chorų karų laida, o toliau galim koncertuoti, nes patys puikiai jaučiamės tai darydami ir galim parodyti. Žmonėm patinka, tai mes ir džiaugiamės dėl to, kad galim patikti žmonėm. Ir ačiū visiems žiūrovams, balsuotojams. Ačiū, jūs nerealų. Šiauliai tiek nėra turėję gerbėjų, kiek dabar yra. Ačiū visiems šiauliečiams, ačiū visai Lietuvai, kurie balsuoja, nes tikrai žinom, kad balsuoja ne vien šiauliečiai. Taip, ačiū jums labai. Na, bendromis pastangomis, aš manau, išjudinome pagaliau tuos šiauliečius, ar ne? Taip, ačiū. Na ir pabaigai belieka padėką išgirdome palinkėjimas visiems, kas mūsų šiuo metu klausosi. Audriau. Na kokį palinkėjimą. Šypsokitės, palaikykite Chameleono chorą, dainuokite. 8-8-0-0-7-7-7-0-3. Choras, kaip matome, čia įsitirpsiu, ne tik moka dainuoti kartu, bet ir chorų kalbėti. Tikrai taip. Na ir pabaigai kviečiame, pasiklausome Lauros dainos Pažadai kavos puodukai, o ką jūs kiekvienas galėtumėte pažadėti? Savo kavos puodukui. Mes pažadėsim, kad dirbsim toliau, turbūt jo. Taip. Ir skleisime jums gerą nuotaiką, kukursime jums, stengsime nustebinti ir dar norime savo himną sudainuoti. Na, čia jau pati didžiausia banga, kokia tai galėjo būti pas mus studijoje. Taip, puikumėlis, dar kartelį primenu, čia pas mus studijoje lankėsi šiauliečių choras, Chameleonas ir jo nariai, Dovaldi Ulčinaitė, Rimgailė Rubytė, Audrius Sinkutis ir Aistė Bartoševičiūtė. Būkite laimingi, mylėjai. Ačiū, sėkmės, mes jūs palaikome. Iki. Ačiū jums. Ačiū. Pažadėjau savo kavos puoduką, kad dažniau tvarkysiu sandėliuką širdies. Nuo mažų lentynų susirinksiu viską, ką mažai naudoju, bet dabar gal reikės. Aš nustumsiu darbą į toliausią kampą, ar jauti, kiek vietos liks dėl širdies. Pažadėjau savo kavos puoduką, kad įpilsiu meilės jam tiek, kiek reikės. Aplinkui nerandu abejonės, nustambu, laiko jie dėl ne.
jausmų dėžutę tušę randu. Pažadėsiu savo kalbos spaudukų, kad įdėsiu meilės ten tiek, kiek turiu. Su meilės jam tiek, kiek reikės.